per amžius budėjom, laisvę laimėjom. Taigi, tegyvuoja lietuvių tauta. Sėkmės visiems! Prie mikrofono kviečiu aktorių Petrą Venslovą. Aš norėčiau pratęsti vicemero išsakytą mintį apie Lietuvą šią valstybės dienos progą, kada Lietuva buvo kuriama, kada Lietuva buvo nuo jūros iki jūros. Ir tas tekstas tai bus mūsų kelionė po tą Lietuvą, kur jau galbūt ir kitaip vadinasi kaimai, miesteliai, bet tai mūsų Lietuva. Šios žemės vardas Lietuva užvaldė mano protą ir jausmus. Aš trokštu jums atskleisti ją. Ateikit, dvasioje nuvesiu jūs į svečią kraštą, ūkanotą, glūdų, šnarantį. Suvasnokime sparnais, ore jau skrendame per šalį, kur kiekvienas daiktas turi blausią atminimų spalvą, apgaubiamus vandens lilijų kvapas, plėkstančių miškų garai. Tai Lietuva, kretinga ir miškogaliai, priekulė, lankupiai, sudybaržiai bei pabaliai, vyžiai, pabudupiai, vaiženčiai, skirps, eglininkai, traksėdžiai, begėdžiai, naujininkai, šilininkai, gnybalai, klaipėdžiai, vanagai, striliai, bitėnai ir vilkai balandžiai, sūdnagiai, kintai, šilėnai, žardviečiai, pautkančiai, o jakštai, gudai, užpirdžiai, dideli tabakiai, stoniškiai, kiškiai, pagirdžiai, lazdėnai, dvišakiai, bet mineikiai, smiltininkai, sudynai, povilkiai, drukiai, krūkiai, ožepinkiai, pleinė, susimilkiai, šešvirkšliai ir versmininkai, ir spingiai, prūseliai, žagarai bei žardininkai, kūgeliai, kalveliai, tauerlaukiai ir jonaičiai, ir plikiai, barzdėnai, budelkiemiai, bei piktaičiai, paleičiai, kreivėnai, šiukštas stenčio, šakunėliai ir plikiai, vytautai, melnaragiai, kaukinėliai, užpelkiai bei šniauštai, puskepaliai, nuragėliai, Klaipėda, miesteliai ir svarai katyčiai, šuneliai, šilininkėliai, išdagai, norkyčiai, gyverlaukiai, laukininkai ir strazdai raukučiai, suderaičiai, aukštininkai, sausgalviai, degučiai, prosit, kiškiai, raukutynai ir laužiai musaičiai, antlečiai, švepliai, skvirblynai. Bus šiek tiek ir viskas.